Sveiki. Delfi ir Paratim Lietuva tęsia diskusijų ciklą Įveik save. Šiandien mūsų tema – Lietuvos paralimpinio komiteto prezidento rinkimai, įvyksantys kovo 29 dieną. O mūsų svečias, vienintelis kandidatas į šį postą, dabartinis paralimpiečių vedlys, Rio de Janeiro paralimpinis čempionas ir prizininkas Mindaugas Bilius. Su juo kalbėsime apie besibaigiančią pirmąją kadenciją ir per ją nuveiktus darbus, kurgi per ketverius metus nukeliavo paralimpinis sportas. Taip pat išsiaiškinsime, kokius tikslus sau ir savo komandai Mindaugas Bilius kelia antrai kadencijai, kokių dar naujovių ir permainų reikia žmonių su negale sportui mūsų šalyje. Sveiki, Mindaugai. Labą dieną. Tai, Mindaugai, esate vienintelis kandidatas artėjančiuose prezidento rinkimuose. Kaip manote, kodėl nesulaukite konkurencijos? Na, iš tikrųjų, manau, kad visa neįgaliųjų bendruomenė, kaip ir pasitiki manim, tikriausiai yra jie patenkinti. Ir paralimpinio komiteto prezidentų rinkimus esu tik vienas kandidatas. Manau, čia ir buvo priežastis, kad pati neįgaliųjų bendruomenė palaiko mane ir tikrai pati ir iškėlė mano tą kandidatūrą antrą kartą. Ir manau, kad jie tikisi, kad ir toliau tęsi tos pačius darbus ir kitus, kurie yra suplanuoti ateityje. Tai jie tikriausiai laukia visi ir pasitiki manimi. Mhm. Na, prieš ketverius metus tapote Rio de Janeiro paralimpiniu čempionatu ir laimėjote Lietuvos paralimpinio komiteto prezidento rinkimus. Kaip manote, ką svarbiausio per šį laikotarpį jums pavyko nuveikti? Na, mano akimis žiūrint, tai manau, pats pagrindinis darbas tai buvo mūsų Lietuvos visuomeniai, Lietuvos žmonėm informuoti, kad mes esam tokie, kad yra neįgaliųjų sportas, kad yra paralimpinis judėjimas, kad žmonės nemaišytų, kas yra paralimpinis judėjimas, kas yra kurčiųjų judėjimas, kas yra specolimpinis, kas yra olimpinis komitetas. Ir manau, kad mano visai komandai tai pavyko padaryti. Na ir kiti darbai, iš tikrųjų, tai buvo galbūt tokie daugiau techniški darbai, kas liečia įstatymus, gerinti apskritai visų neįgaliųjų situaciją sporto srityje. Tai yra, kad būtų mokamos stipendijos didesnės nei buvo iki tol, kad būtų daugiau premijuojama vietų, kad sporto mokyklose negalė turinti žmonės galėtų treniruotis kartu su sveikaisiais, kad treneriai galėtų turėti mišrias grupės, kurioje gali būti 5-6 sportininkai sveiki ir 2-3 ar vienas turintis negalę. Ir treneriai galėtų gauti savo atlygį iš sporto mokyklos, o neįgalieji galėtų sportuoti kartu su visa sporto bendruomenė. Važiuoti į stovyklas kartu ir taip toliau. Tai tas pats pagrindinis galbūt toks buvo techniniai, bendrauti su Švietimo mokslo ir sporto ministerija, bendrauti su vyriausybė, su Seimu dėl sporto įstatymų. Ir manau, kad mums čia ir buvo mano pagrindiniai darbai įrodyti tai, kad mes esam lygus, kad mes esam tokie pat kaip ir visi kiti žmonės. Ir tas ir parodė mūsų vyriausybės, mūsų Seimo supratimas ir priėmimas mus į visuomenę. Nes tikrai stipendijos, kaip ir minėjau, buvo padidintos. Aišku, atsirado ir renta. Renta dar viena vieta daugiau, negu buvo iki tol. Buvo tik tais paralimpinis čempionas. Dabar gauna ne tik paralimpinis čempionas, bet ir paralimpinių žaidynių antrosios vietos laimėtojas. Tai galbūt daugiau iš techninių darbų tokie buvo atlikti. Na, minėjote, kad norėjote tapti matomi, o matomi tiesiog ne tą žodžio prasme tapote ir su tokiu naujų gražių logotipu, gilė, apie ją gal šiek tiek. Na ir taip, ir mes kažkaip pagalvojom su visa komanda, su savo komanda, kuri dirba, tikrai yra stipri komanda, aš labai džiaugiuosi savo kolegomis, tai mums pavyko iš tikrųjų iš sporto išlipti į socialinius projektus,
į tokius kaip Paratim Lietuva prekė ženklo atsiradimas, bet tai galbūt tai būtų daugiau ne kaip prekės ženklas, o kaip judėjimas už neįgaliuosius ir palaikant neįgaliuosius. Ir Paratim Lietuva gilė ir simbolizuoja stipriausio medžio ąžuolo sėklą, kuri krinta, kuri būna nuleista ant žemės, jie gali pervažiuoti mašina ar dviratis ir vis tiek iš jos išauga medis. Ir mūsų Paratim Lietuva šūkis yra įveik save. Tai kaip ta gilė įveikia, tai aš matau mūsų sportininkai, kurie yra prisijungę į paralimpinį judėjimą, jie iš tikrųjų yra kaip tie ąžuolai. Ir jie yra tvirti, jie pasitiki savim, jie gali padėti ir kitiem žmonėm. Ir kaip sako savo likimo broliam, tai yra ir kitiem neįgaliesim. Ir pritraukti juos galbūt į sportą, galbūt į meną, galbūt apskritai į visuomenę arba į judėjimą, būti socialiai atsakingiems ir taip toliau. Tai tas vat Paratim Lietuva ir buvo pagrindinė mintis, kad padėti visiems negalią turintiems žmonėms Lietuvoje, pritraukti savanorius, kad jie skleistų tą žinią, kad mes nesame kažkokie tai kitokie, mes esam tokie pat kaip ir visi žmonės. Nesvarbu, kad kažkas nemato, ar kažkas negali paeiti, ar neturi rankos ar kojos. Bet šiaip iš vidaus, tai mes tokie pat esam. Tai čia ir buvo pagrindinė mintis. Tai aš manau, kad su Paratim Lietuva judėjimu tas ir pavyko, tas ir įvyko, nes toliau žiūrint į priekį atsirado kaip ir Paratim Lietuva ženkliukas, kuris yra klijuojamas ant sporto objektų. Ir parašyta yra draugiški negaliai. Tai mes nusprendėm, kad galima tuos sporto objektus pažymėti gilę, kurie iš tikrųjų priima neįgaliuosius, kurie suteikia sąlygas neįgaliesim ir kur neįgalieji gali treniruotis. Tas ir vyko ir dabar jau yra apie 10 sporto objektų Lietuvoje turi Paratim Lietuva gilės ženkliuką ir aš manau, kad net nemanau, aš žinau, jau yra paprašyta daug objektų yra paprašę, kad galbūt galima mum užklijuoti ir tai yra gal apie 30 sporto objektų Lietuvoje. Ir man tai yra džiugu, nes tai reiškia, kad sporto mokyklos, sporto objektai yra pasiruošę priimti žmonės su negalia. Ir va tas projektas parodė, kad vis dėlto gera gyventi Lietuvoje ir yra tikrai smagu augti kartu su tokia bendruomenė, kokią mes turim dabar. Na, kaip viena iš tikslų, buvote iškėlę didinti Lietuvą atstovaujančių sportininkų skaičių paralimpinėse žaidynėse. Rio de Janeire buvote vienas iš 13 Lietuvos paralimpiečių. Ar Tokijuje jų bus daugiau? Na, iš tikrųjų, dėl Tokijo paralimpinių žaidynių yra susiklosti tokia situacija, kaip ir visi mes puikiai žinome. Yra pandeminis laikotarpis dabar, yra COVID koronavirusas, ne, ir mūsų sportininkam dėl pasiruošimo sąlygų, dėl pačio pasiruošimo, dėl varžybų stygiaus yra iškilę tam tikri sunkumai, bet šiai dienai aš manau, kad galime turėti 15 sportininkų, kurie dalyvaus tokio paralimpinėse žaidynėse. Tai šiek tiek didesnis skaičius, bet gali atsirasti labai netgi, kaip pasakyti, naujų sporto šakų, tai yra šaudimas iš pistoleto, šaudimas iš lanko, taip pat turime dabar jau patekusią maratono bėgikę ir turi didelės galimybės patekti į tokio paralimpinės žaidynės mūsų triatlonininkas. Tai būtų pirmasis atstovas apskritai iš Pabaltijos šalių, kuris dalyvautų tokio paralimpinėse žaidynėse triatlono rungtyje. Mindaugai, kaip apskritai ta pandeminė situacija visa paveikė pasirengimą paralimpiadai? Ar sunku buvo? Kaip sprendėte tas visas iškilusias problemas? Na, iš tikrųjų, tikriausiai ta situacija, žinot, visiems žmonėms yra pakankamai jinai sunki, sudėtinga, priklauso, kaip tu tikriausiai esi psichologiškai pasiruošęs, bet mūsų sportininkai
iš tikrųjų manau, kad pakankamai neblogai susitvarkė ar suvaldė tą situaciją, kurioje jie dabar yra. Nes iš tikrųjų, kada tu ruošiesi varžybom, kaip ir pavyzdys, dabar mūsų šaulė Raimeda Bučinskytė turėjo išvažiuoti į Lenkiją kitą savaitę, jau ruošiasi tom varžybom, nes tai yra atrankinės varžybos ir va šiandien rytą gavome žinią, kad nebus. Tai iš tikrųjų yra sudėtinga, bet kažkaip sportininkai sugeba tą suvaldyti, susitaiko ir toliau sportuoja juda, nes tiek jų pagrindinis tikslas yra Tokijo paralimpinės žaidynės. Tai, kaip ir minėjau, manau, kad pakankamai visiems sunku. Supratau. Bet išgyvensime. Na, sakykit, kodėl nusprendėte siekti tos antrosios kadencijos ir kokius tada pagrindinius tikslus keliate savo ir savo komandai? Antros kadencijos iš tikrųjų siekti mane paskatino pokalbiai su mūsų neįgaliųjų sporto bendruomenė, tiek su aklųjų, tiek su fizinės negalios, ką mes ir vienijam. Ir matymas būtų antrosios kadencijos tikriausiai pagrindinis padaryti stiprią, labai stiprų paralimpinių komitetą. Tai yra keisti galbūt netgi apskritai neįgaliųjų sporto sistemą, kuri egzistuoja nuo 91 ar 90 metų. Ir aš manau, ne tik aš manau, bet ir daugelis kolegų galvoja, kad mes turime taip pat žengti į priekį kartu su pasauliu visu, kartu su Lietuvos sporto įstatymais ir turėtumėm kažką tai keisti. O ką keisti, tai yra stiprinti paralimpinių komitetą. Kaip jį stiprinti, tikriausiai turėtų palikti viena stipri organizacija. Galbūt federacijų gali būti, kad nebeliks dviejų federacijų, tai yra aklųjų sporto federacija ir fizinės negalės sporto federacijų, bus apjungta į vieną galingą ir stiprią organizaciją. Mhm. O kalbant apie tikslus, ką jūs planuojate dar per antrą kadenciją nuveikti? Tai yra tie tokie kaip ir neužbaigtiniai projektai, kurie buvo pradėti per pirmą kadenciją, kaip ir kalbėjom apie Paratim Lietuvoje gilę, tai norėtųsi, kad kuo daugiau sporto objektų būtų Lietuvoje, kad atsirastų programėlė, kurią galėtum turėti telefone ar kompiuteryje ir jas į Paratim Lietuva programėlę galėtum tu surasti savo artimiausią vietą, kur yra sporto objektas, kuris yra pritaikytas neįgaliesiam. Toje programėlėje galėtų būti ne tik sporto objektai, bet apskritai daugiau informacijos negalia turinčiams žmonėms, kurie gali gauti vienokią ar kitokią pagalbą, vienokias ar kitokias lengvatas ir kad viskas būtų vienoje vietoje. Nes aš manau, kad mūsų sportininkai yra, kaip pasakyti, stipriausi iš neįgaliųjų. Tai jie turi būti tais pavyzdžiais. Ir jie turi padėti kitiem, kurie turi negalę ir pasakyti, žiūrėk, tu gali čia ir čia kreiptis, tu gali ateiti čia sportuoti, tu gali čia gauti kažkokią tai lengvatą ir tu gali čia ir čia kreiptis. Tai mes turim būti tie pagrindiniai neįgaliųjų atstovai, ambasadoriai. Mes esame jau ne užsienio šalyje, bet mes turim būti ir Lietuvoje. Ir vat, vienas iš tų projektų, kuris jau prasidėjęs, tai vat, norėtųsi, kad būtų kuo platesnis ir kuo daugiau matomas apie Paratim Lietuvą. Taip pat yra jau pradėta per šią kadenciją susitarta ir pasirašyta, turi atsirasti paralimpiečių krantinę čia prie Vilniuje prie Neries. Ir aš manau, kad tai gali užtrukti, galbūt dar pusmetis ar kiek, bet tai norėtųsi, kad paralimpiečių krantinėje tie žmonės, kurie yra iškovoja ir nusipelnė Lietuvą ir iškovoja medalius paralimpinėse žaidynėse, būtų pagerbti, įamžinti ir kad iš tikrųjų galėtų patys atvažiuoti ir praleisti laiką gražioje, renovuotoje, sutvarkytoje krantinėje, čia netoli Neries olimpiečių gatvėje. Tai iš tikrųjų yra tų projektų ir su mokyklom, nes buvo iš tikrųjų nemažai aplankyta mokyklų, pamatyta, tiksliau,
supažindinti mokyklos mokiniai su paralimpiniu judėjimu. Mes norime per sekančią kadenciją dar daugiau mokyklų aplankyti, kad iš tikrųjų žmonės žinotų apie paralimpinį judėjimą. Mindaugai, kaip tik norėjau paklausti, kiek lengva ar sunku yra pritraukti tų neįgalių žmonių su negale į sportą, na, kad ir kalbant ir tiek ir apie jaunimą, tiek ir apie vyresnio amžiaus žmonės, kiek ši problema yra sudėtinga? Manau, kad ji kol kas yra dar sudėtinga, tikrai, ir didžiausia bėda tikriausiai yra tai, kad pasaulis keičiasi ir mes truputėlį per lietai patys keičiamės, kaip negalė turinti žmonės arba kaip neįgalių organizacija paralimpinis komitetas, todėl norisi tą ir paspartinti, nes yra galbūt, ne galbūt, o yra žmonių, kurie nori treniruotis, bet jie neturi galimybių turėti trenerių arba neturi galimybės netoli namų kažkur tai treniravimusi salių, kažkokių stadionų ar salių. Tai iš tikrųjų bandom tą problemą spręsti, bandom spręsti bendromis jėgomis su būtent visais tai savo projektais. Ir aš manau, kad į sekančias paralimpinės žaidynės vėlgi būtų mano tas tikslas iškeltas, kad dar daugiau dalyvautų negalį turinčių žmonių paralimpinėse žaidynėse. Ir norėtųsi padidinti tą procentą, kuris yra 1,5% sportuojančių nuo visų negalę turinčių Lietuvoje žmonių, bent jau iki 2 arba 2,5 per sekančią kadenciją. Tai reikštų gan ženklų skaičių ir tai reikštų, kad vėlgi neįgalėjai būtų įsitraukę į fizinį aktyvumą, kas yra svarbu, ar tu esi neįgalus, ar tu esi sveikas. Tai yra svarbu. Na, pastaraisiais metais Lietuvos paralimpinis komitetas išties vykdo daug projektų, kurie atrodytų netgi labiau susiję su socialiniais dalykais nei su sportu. Čia tikriausiai apie tai ir dabar kalbate, kad dėmesys visiems neįgaliesiems, ne tik sportininkams. Na, taip, iš tikrųjų, vienas iš tokių praeitų metų buvo, būtent kada prasidėjo pandemija, tai mes iš tikrųjų sugebėjome pritraukti pinigų papildomai ir nupirkti respiratorių, kaukių, pirštinių, vienkartinių dezinfekcinio skysčio ir padalinti negalį turinčiom organizacijom. Tai parodo, kad iš tikrųjų paralimpinis komitetas yra pakankamai matomas ir girdimas ir dėka to mes galime pritraukti lėšų ir padėti kitiems. Kitas labai, ne tik sporto organizacijom, bet apskritai negalę turinčiom organizacijom. Lietuvos neįgaliųjų draugija yra ir mes jai tikrai, kiek galėjom, tiek padėjom su kaukėm, su vienkartinėm kaukėm, respiratoriais. Ir lygiai taip pat kitas toksai buvo, man atrodo, labai, labai reikšmingas, tai yra mes prieš rugsėjo 1 nupirkome negalę turinčiam vaikam pirmokam, ketvirtokam nupirkom kuprines ir tenai kuprinėse buvo ir piešimo priemonės, ir žirklės, ir įvairių kanceliarinių prekių, kurių prireikia mokykloje. Nu, mokykloje esant. Tai iš tikrųjų tokie projektai, man atrodo, parodo, mes pradedam nuo vaikų, kurie turi negalę, kad jie žinotų, kad yra paralimpinis komitetas, yra paralimpinis judėjimas ir mes ir galbūt ateitėje ir patys prisijungs į mūsų bendruomenę sporto. Tai aš manau, kad tokie projektai yra labai reikšmingi, pritraukiant naujus žmonės turinčius negalę į sportą. Na. Šiemet laukia ne tik Tokijo vasaros paralimpiada, o jau kitąmet žiemos paralimpinės žaidynės Pekine. Na, o prieš pirmąją kadenciją sakėte, kad na, tas lietuviai turėtų sugrįžti į žiemos žaidynės, kuriuose mūsų jau nebuvo beveik 30 metų. Ar turime vilčių, kad Pekine na, bus mūsų ir trispalvė? Turime, aš netgi kalbėdamas dabar šypsausi, nes manau, kad turime labai realias viltis ir aš manau, kad tikrai bus Pekine žiemos paralimpinėse žaidynėse mūsų atstovų, gal kalnų slidininkas
aklasis Karolis Verbliugevičius, o gal visa Kerlingo komanda. Jie labai taip pat turi didelius šansus, nors mes turime susiklosčiusią situaciją tai, kad mūsų rinktinė neturi net kur treniruotis, nes nėra ledo Lietuvoje, tai jam tenka važiuoti į Latviją, ten yra specialios arenos būtent kerlingui žaisti, tai, bet bent ir tokiom, nu, ir tokiom sąlygom jie iš tikrųjų turi labai realius šansus patekti į Pekino žiemos paralimpinės žaidynės. Na, o Karolis, mes iš tikrųjų kiek galime, tiek irgi prisimena kaip paralimpinis komitetas, jie važiuoja į treniruočių stovyklas, jie dalyvauja tiek Lenkijoje, tiek Šveicarijoje, tiek Austrijoje. Tai iš tikrųjų ruošiasi sportininkas labai rimtai ir jau rezultatai vis gerėjantis kalba už save, kad mes turėsim sportininką ar komandą tikrai tokio, ne tokio, Pekino žiemos paralimpinėse žaidynėse. Na, džiugu labai girdėti. Mindaugai, užsiminėte šiek tiek apie tą planuojamą įrengti paralimpiečių krantinę. Gal gali šiek tiek atskleisti, kaip jinai atrodys ir kas ten bus? Ką ten, na, galima tikrųjų, bus nuveikti? Jo, iš tikrųjų, tai tenai bus toks monumentas, mūsų gilė, Paratim Lietuva ženklas, apie kurį daug kalbėjom jau šiandieną, ne? Tai vat, bus ta gilė ir ten bus paralimpiečių krantinė, kurioje bus žmonių, kurie iškovoja prizinės vietas paralimpinėse žaidynėse, vardai, pavardės, kokioje sporto šakoje, kelintais, kokiose paralimpinėse žaidynėse. Viso tai bus išdėta ant senelių ir žmonės tikrai galės matyti, pasiskaityti. Yra ateityje planuojama dar įdėkti išmanėje programėlę, kurioje bus galima prisijungti ir apie kiekvieną sportininką gauti išsamę dosiją apie jo, galbūt jo biografiją ar kažkas tai panašaus. Bet iš principo tai bus ta krantinė ir bus tokia šeimos laisvalaikio zona, netoli bus ir sporto treniruokliai, žmonės galės ateiti pasportuoti, kažkur tai bus kažkokia tai maitinimo įstaiga, bet iš principo tai bus mūsų paralimpiečių, mūsų prizininkų tokia kaip ir pagerbimo vieta. Supratau. Mindaugai, ir pabaigai, kas sunkiau, ar tapti paralimpiniu čempionu, ar vadovauti Lietuvos paralimpiniam komitetui? O aš manau, čempionu gal, žinot, kai tu stengiasi, nori iškovoti aukso medalį, nesvarbu kokį medalį, bet kai tu stengiasi, nori būti pats geriausias pasaulyje, tai realiai tu neši tik už save atsakomybę. Treneris tau padeda, tu supranti, kad treneris ir šalia padeda, bet tai yra sunku, bet tai nėra taip sunku tikriausiai kaip vadovauti ir būti atsakingam už visą neįgalių sporto bendruomenę, kuri tikrai yra nemaža ir tu nori pasistengti, kad jie turėtų kuo geriausias sąlygas, kad atsirastų tų naujų žmonių. Tai iš tikrųjų manau, kad sunkiau yra būti paralimpinio komiteto prezidentu, negu tapti paralimpiniu čempionu. Galbūt aš taip atsakysiu. Bet čia žiūrint iš kokio taško pažiūrėsi, kaip ir minėjau. Tai fizinių jėgų galbūt daugiau tenka įdėti tapti paralimpiniu čempionu, bet šiaip tas iš psichologinių ir tas... Aš manau, kad paralimpinio komiteto vadovų yra sunkiau negu paralimpinio čempionų. Na, supratau. Mindaugai, ką, palinkėsiu, kad per antrąją kadenciją jums pavyktų įgyvendinti visus iškeltus tikslus ir kuo geriausios sėkmės jums. Ačiū už pokalbį. Ačiū jums labai taip pat. O su žiūrovais atsisveikinu, viso geriausio, iki kito karto.